Kas yra šventoji dvasia? Kai kalbame apie dieviškuosius asmenis, Dievą Tėvą, Dievą Jėzų Kristų, Dievą Šventąją Dvasią, lyg ir Dievas Tėvas daugiau mažiau aišku. Dievas danguje. Jėzus Kristus taip pat Dievo Sūnus, gyvenęs mūsų tarpe ir mums liudijas gerąją naujieną, miręs ir prisikėlęs. Bet kai ateiname iki šventosios dvasios, mums atsiranda toks neaiškumas, kas ji iki galo yra. Taigi šventoji dvasia yra lygus Dievas su Tėvu ir Sūnumi, dieviškasis asmuo, kuris yra neregimas mūsų fizinėms akims, bet visur esantis ir nuolat su mumis būnantis ir kviečiantis, raginantis mus į gerą. Šventoji dvasia yra asmuo, su kuriuo galime kalbėtis, kurio galime prašyti mus vesti, kuriam galime atsiduoti ir sakyti: Viešpatie, šventoji dvasia, Jėzaus dvasia, Tėvo dvasia, noriu tau priklausyti. Ir ši bendrystė vyksta čia ir dabar. Galbūt galime šventosios dvasios balsą atpažinti savo sąžinėje, galbūt kitų žmonių kalbėjime, bažnyčios kalbėjime, mokyme, Dievo žodyje, šventajame rašte ar dar kitur, kada išgirstame šventąją dvasią mums kalbant. Šventoji dvasia turi ir jausmus, emocijas. Dievo žodis sako: neliūdinkite šventosios Dievo dvasios. Kartu bažnyčios siela yra vadinama šventoji dvasia, nes jie gaivina bažnyčią. Be šventosios dvasios bažnyčia yra institucija, tokia ritualų ir papročių ir tradicijų saugotoja. Bet šventoji dvasia ją padaro gyvą, ją padaro sutinkančią su gyvuoju Dievu, ją padaro tarnaujančiąją, ją padaro pasilenkiančią prie kito ir mylinčią. Taigi šventoji dvasia yra bažnyčios siela, mus įkvepianti gyventi dievišką meilę.